Hormonai ir vitaminai vaidina labai svarbų vaidmenį organizmo veikloje, turintis ir baltyminį, ir nebaltyminį pobūdį. Hormonai 3, 8, 6, 4, 9, 1, 2, 9, 8, 7, 1. Pagumbrio hormonai 8, 4, 8, 4, 9, 1, 2, 1, 9, 6, 1. Epifizės hormonai 5, 1, 3, 4, 9, 1, 4, 8, 7, 4, 1. Metaloninas 3, 1, 8, 4, 9, 1, 4, 7, 8, 6, 1. Hipofizio hormonai 8, 4, 9, 7, 1, 2, 6, 1, 7, 4, 9. Priekinės dalies hipofizio hormonai 5, 3, 8, 7, 4, 1, 2, 1, 8, 6, 4. Glomerulotolinas 5, 1, 4, 2, 1, 7, 2, 1, 8, 4, 1. Somatotropinas ūgio hormonas 5, 1, 4, 8, 2, 1, 4, 7, 9, 8, 1. Video sukurtas pagal Igoris Grabojus. Cheminė elementų sudėties normavimas, koncentruojantis į skaičius metodiką, įgarsino Sigutė.